Gerai, galime važiuoti? Varom. Labas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, kas mūsų žiūrit pro tas kameras ir sveiki, kurie prieš tas, Valdai, tu tą žiūrėjai. Šitą žiūrėjai, gerai. Taip, mes truputį, kiek aš supratau, iš tavo pasirengimo darom nukrypimą nuo kurso, nes įvyko labai svarbių dalykų apie gyventojų genocido ir tyrimų centro dalykus, apie išbraukimą okupacijos sąvokos iš labai svarbos dokumento ir tu paruošėjai apie visą tai buvo Vilniaus okupacija ar ne, jeigu aš teisingai supratau. Nu taip, nes iš tiek reikia, klausimas svarbus, kadangi senajame įstatyme buvo preambulį įrašyta į Vilniaus okupaciją ir aneksiją Vilniaus krašto. 20-39. Jo, tai išnaidingo toksai daiktas, aišku, ten visokiais būdais priešinausi, bet aš galvoju, kad daugumas ir nesuprato, už ką jie ten balsavo. Nes ten buvo pataisos, žinai, patom pataisom, niekas ten neturėjo laiko skaityti. Bet klausimas yra vis tik taip esminis. Ypatingai, kai mūsų komitete diskutavom su Raimundu Lopata, tam komitete tiesiog vyko ta diskusija ir žinai, jisai sako, nu tai čia tipo jau po 94 metų įstatymo, tai gal jau čia ir nereikia rašyti. Tai aš jau tada sureagavau labai stipriai prieš. Aš atsiprašau, koks yra įstatymas 94 ir kodėl Lietuvos ir Lenkijos draugystės kažką. Nu, draugystės ir tarpusavę ten santykių atnaujinimo ir taip toliau. Ir taip toliau, nu, kuris taip. Principe nustatė tą situaciją, kokią mes šiandien turim. Tai aš tikrai ne prieš gerų santykių su Lenkija. Tai čia yra atveju, aišku. Jo, čia ne apie tai eina kalba. Eina kalba apie jūrinės formuluotės. Tai aišku, čia yra tik tai genocido rezistencijos tyrimų centro, reiškia, įstatymas, kuriame ten ta žodis dingo, reiškia, tai gal ten nelabai iš čia dar ką keičia, bet tai, kad žmonės taip galvoja, kad žodis okupacija gali gadinti lietuvių lenkų santykius, tai čia yra pavojinga. Ir pavojinga visų pirma todėl, kad tokios formuluotės paskui gali patekti diplomatinius dokumentus. Ir kada, nu, žinom, iš istorijos, kas kažkiek metų vyksta ten sienų perbraižimai visokie, tai gali tapti argumentų prieš lieto. Ir tiesiog ateities darybinės pozicijos sumenkinimas. Taip, nes kas katastrofiškas. Tai va, tai gal skirkim dėmesio labai šitam klausimui. Įdomu, labai kaipgi įdomu. Ten buvo su to Vilniu. Tai kas yra Vilnius 18 amžiui? 18 amžiui Vilnius yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinė. Ir nors Vilniuje ten mažai kas vyksta 18 amžiuje, daugiau vyksta Gardinė, kadangi ten Seimai vyksta tuo metu ir veikia kai kurios institucijos, bet Vilnius yra tiek svarbi mūsų sostinė, kad ten kitaip niekas ir nevadina, ir kada Kosciuško sukilimo metu, reiškia, reikėjo kažkur tai padaryti esminius įvykius, tai buvo Vilnius. Nes kaip yra Vilniuje, taip yra visoje Lietuvoje ir Lietuvos kariuomenės. Nu, ta prasme, niekam klausimas nekiltų 18 amžiuje, kas yra Lietuvos sostinė. Tai aišku, kad būtų Vilnius. Kaip niekam keista nėra, kad Lenkijos sostinė yra Krokuva, na, o paskui jau po abiejų tautų respublikos atsiradimo atsiranda Varšuva. Buvusi Mozūrijos sostinė iš tikrųjų, tai Varšuva nebuvo toks svarbus miestas, tapo Paunijos. Na va, ir dabar šitoj vietoj tos sienos kaip ir aiškios, pavadinimą aiškios, tai niekam nekyla abejonių. Dabar reikalas keičiasi 19 amžiui, kada valstybių sienos dingsta ir tada valstybės yra kuriamas truputėlį kitų pagrindų. Tai yra daugiausiai arba pagal istorinę tradiciją, arba pagal tautas. Čia jau 19 amžiaus antroje pusėje. Tai kadangi mes kalbam apie tai, kas vyksta 19 amžiaus antroje pusėje, tai mes matom, kad reiškia Lietuvoje vyksta lietuvių lenkų atsiskyrimas. Net ne konfliktas, atsiskyrimas iš viso. Nes ilgą laiką buvo manoma, kad tai yra kaip ir vos ne viena tauta. Ir čia jau ko gero nuo 17 amžiaus tikrai, jau gal ir anksčiau, reiškia, buvo suvokiama, kad ir Lenkai, lietuviai, taip kaip mes jau šiandien suprantam, jie vadinasi Lenkais, bet tie Lenkai dalinasi dvi rūšis, tai yra lietuvius ir koronežus. Nu, mes apie tai jau du kartų kalbėjom, bet esminis tas atsiskirimas buvo, bet 19 amžiaus jisai nebeaiškus. Toks daugiau tai yra istorinių sienų klausimas, negu kasdienybės klausimas, nes Lenkijos karalystė, kaip tokia valstybė, atsiranda, jinai apima valstybėje. Rusijos imperijos sudėtinė dalis, Lenkijos karalystės po 1815 metų jinai apima ir mūsų užnemonę. Ir tai vienas Lenkijos karalystė. Aš gyvenu Aleksote, tai aš vat, jau gyvenčiau Lenkijoje pagal to metų supratimą. Tai va tas yra toksai, reiškia, tokios išeities pozicijos ir ta žodis Lenkija, jisai toksai suvokiama daugumos gyventojų kaip mūsų valstybė, nu, kurią reikėtų kažkokiu būdu atgaivinti, bet jau viduje tai visą laiką ten visi žinos, kad čia yra lietuviai, o čia yra koronežai. Bet kada nacionalinio atgimimo laikotarpiu
mūsų lietuvių tautos tam valstietiškam atgimime, reiškia, kada atsiranda būtent tautiniai kalbiniai dalykai, tada ta situacija dar labiau komplikuojasi. Nes tada tai tarsi kalba ir papročiai turėtų lemti. O Lietuvos situacija iki pirmo pasaulinio karo vidurio iki 15 metų yra absoliučiai tokia maišyta. Kaimuose dominuoja lietuviai arba ten baltarusiai arba kas ten gudai, kaip jos tada vadindavo, reiškia. Ar ten dar kažkas gyvena, bet ten totoriai kažkiek gyvena, žinai, visos kitos tautos. Miestuose dominuoja žydai, rusai, bajoriškos kilmės asmenys, nes daugelis tų bajorų buvo išbajorinti 19 amžiai. Didelis kiekis žmonių. Tai jie daugiausiai liko miestuose. Ir tas bajorijos supratimas, kaip tų politinės teisės turinčio luomo, karių luomo, reiškia, po truputį pasikeitė į tuos apsišvietusius žmonės. Jau bajorystės požymis yra, kad žmogus išsilavinęs, skaityt rašyt moka ir ten baigęs kažkokią mokyklą. Tai tas pokytis vyksta, tai ten dominuoja šitie žmonės. Ne? O kaimuose taip. Ir ta situacija, jinai tokia ir keista, tokia išlieka. Tai rusų nelieka per pirmą pasaulinį karą. Daugumas jų pasitraukia. Ne tai, kad visų nelieka. Lieka ir sentikiai ir daugiau, bet aš kalbu apie tą dominuojančią tokią grupę. Tos valdininkus dominuojančius, kurie sudarė tą Rusijos imperijos atramą čia krašte. Tai jų praktiškai čia nelieka. Tai lieka, reiškia, ir tas suvokimas toksai, jisai toks tarsi neaiškus. Bet kada atsikūrinėja Lietuvos valstybė, tada, reiškia, lietuviai aišku, už ką jie yra. Jie nori, kad būtų lietuvių valstybė arba bent autonomija. Rusijos imperija. Nes tai yra mes tauta, reiškia. Šitas pasikeitimas, šitas tapimas tos lietuviškosios Lietuvos vizija, jinai yra mums labai suvokiama. Bet reikia įsivaizduoti, kad tuo pačiu metu toje pačioje vietoje formuojasi ir kitos. Nes kada, reiškia, tas buvęs vieningas sluoksnis tų katalikų, reiškia, lenkų lietuvių, jisai pradeda skirstytis į lietuvius, jisai į tuos ten, kurie dar irgi gyvena pagal seną supratimą gentę lituanus nacionio polionos, toks maišytas suvokimas, reiškia, viens kitam neprieštaraujantis, yra tie, kurie konkrečiai nori būti lenkais. Jų irgi procentas auga. Ir jau 19 amžiaus vidury, kada grafas Tiškevičius čia nerimi plaukia, jisai reiškia, čia jau stebi, kas vyksta tenai. Jisai pastebi, kad aplinkui Vilnių jau ten tie žmonės daugiausiai kalba lenkiškai ir bando labai kopijuoti varšuvietiškas madas. O jis tą labai akivaizdžiai ten nori išgirsti lietuviškų dainų, ten niekas lietuviškai nemoka ir iš viso nežino, kas ten jų per papročiai, jie tokie vat, prie miesto gyvenantis tokie žmonės. Ir kada vat, Grabijolų kaimą priplaukė, vat, čia jau tada žmonės su giliom šaknyjim, su lietuvių kalba, vat, jis jau iš karto sako, kad įvyko virsmas. O kur jis, kurio vietos yra? Grabijolai yra, kur tiltas per Nerį prie Vievio yra. Okay. Tai tas kaimas ten truputėlį žemiau dar nerimi ten, už 7 gal kilometrų škiai. Tai vat, tas rodo, kad tas arealas, jisai jau toksai, reiškia, lenka kalbis toksai, tokių žmonių, kurie arčiau prie sosnės, kurie gerai gyvena, nes nuvežai į Vilnių bet ką ten parduosi, nes miestui didelį poreikiai, tada nereikia labai stengtis. Nu, ta prasme, kaimas jau susijęs su miestu labai smarkiai. Tai tas realas jau matosi tuo metu. Ir kada lietuvių tauta, reiškiasi, jau pradeda save matyti, tai aišku, jie mato visų pirma tas sritis, kur lietuvių kalba dominuoja. Tai yra lietuviški kaimai, kurie tokie aiškus konkretus buvo lietuviški kaimai. Nu ir natūraliai, kadangi viskas remiasi 19 amžiui pasakojimą apie tautos didybę, apie praeitį, iš kurios semiamasi išminties ir galių ir pavyzdžių, tai natūraliai Vilnius. Tai čia mūsų karalių kapai, čia mūsų karalių stovėjo pilis. Tai Vilnius pagal nutulėjimą tiesiog buvo. Tai savaime suprantame, Vilnius visada buvo sostinė. Taip. Reikia prisiminti, kad ir Rusijos imperijos laikais generalgubernatorius sėdėjo Vilnių. Nu, tai irgi sostinė buvo tam tikra, ne kaip LTSR, tai čia kažkas tokio panašaus. Tai lietuviam čia visiškai aišku, kad Vilnius yra Lietuvos sostinė, nors pačių lietuvių kaip tokių tengi daug negyveno. Bet čia reikia suprasti Vilniaus specifiką, kad Vilniuje iš viso žmonių susivokimas tautinis, jisai buvo toksai
nu kaip sakyt, nu jie turėjo tą savo suvokimą, kas kaip save matė, bet labai dažnai tai rėmėsi ne tiek jo kilme, kiek jo požiūrį ateitį. Su kuo žmogus sieja savo ateitį? Tai žmonių siejančių savo ateitį su Lietuva, kuri visiškai neaišku, kas tuo metu buvo, buvo tikrai mažas procentas, bet daug kas siejo save arba su rusų baltaisiais, arba su raudonaisiais, arba dar nu, visokiausių tų žmonių ten. Rašydavo okupacinė vokiečių kalba informacija, rašydavo vokiškai, lietuviškai ir žydiškai. Ir dar kartais baltarusiškai. Tai va trim, nu, tokios keturios pagrindinės kalbos, kokios tuo metu buvo. Dažniausiai trim. Tai va ir tada, kada reiškia iškyla klausimas, kada atsipalaiduoja varžtai, o varžtai atsipalaiduoja lietuviams truputėlį anksčiau, tai yra 18 metų kovo 23, kada Kaiseris pripažįsta Lietuvą, o visiems kitiems iš esmės 18 metų lapkričio mėnesį, kada baigėsi pirmas pasaulinis karas. Na ir tada, kas kaip save mato. Yra toksai stereotipas, kad vilniečiai visi buvo labai lenkai. Nu, nėra tai. Ten žmonės buvo visokie. Vieni labai save tapatino su lenkais, tai NDK pozicijos. Taip, tai buvo tie, kad čia turi būti Lenkija, čia atlenkinti, jeigu yra kažkas blogo, yra balti raudonė ir viskas. Buvo kategorija, kurie tęsė LDK tradicijas ir kalbėjo bajorai kokie nors, kad mes čia kažkada gražinsime. Ne. Nu, tai vienas iš tokių žmonių, tai yra Juzefas Pilsuskis, kuris matė federalistinę viziją, kad reikėtų atkurti Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kuri būtų iš trijų kantonų, iš lietuviškojo Kaune, iš reiškia, gudiškojo Minske ir lenkiškojo Vilniuje. Čia jo tokia vizija buvo. Bet buvo dar ir kitokių vizijų. Buvo ir tokių žmonių, kurie galvojo ir apie tautinę valstybę, tu gal ten labai daug nebuvo, bet daug buvo žmonių, kurie tiesiog gyveno. Vilniečiai. Ir kada reiškia, čia jau toks prasidėjo tas visas judėjimas ir buvo aišku, kad vokiečių kariuomenė, reiškia, pradžiu gins visus, o paskui paaiškėjo, kad negins, reikėjo ką tai su Vilnium daryti. Tai žmonės tiesiog pradėjo burtis į savisaugos dalinius, įvairiausius. Ir tie savisaugos daliniai, va tas yra generolo Veitko įsakymas, reiškia, numeris vienas, visi lenkai stoja į Lenkijos kariuomenę, lietuvių kariuomenę, o žydai ir gudai, kur nori. Tai man tas dokumentas rodo tas išeities pozicijas. Ta prasme, konflikto lietuvių-lenkų nėra, aiškus priešas bolševikai, ne, ir mes va dabar ką nors daryti. Ir tada, reiškia, tie savisaugos daliniai ten pradėjo formuotis, nes tuo pačiu metu, kada pradeda kurtis Lietuvos kariuomenė, pradeda kurtis ir lietuvių gudų divizija, ten patys pirmieji tokios pirmosios pastangos. Tai to konflikto nebuvo. Bet visi labai skirtingai įsivaizdavo savo valstybę. Lietuviai įsivaizdavo, kad bus Lietuva tokia etnografinėse ribose, taip kaip maždaug 1905 metų Vilniaus Seime buvo ten sušnekėjai. Jau ten buvo pabraižyta visokių žemėlapių, didesnių ir mažesnių, su mažai Lietuvai, be mažosios Lietuvos. Tai buvo tokia vizija, kad taip ta Lietuva turi atrodyti ir kur aiškiai dominuos lietuviai. Dėl to lietuviams labai gudainiai tema buvo. Nu, jie tokie. Nu, ką su jais daryti? Nu, vargas bus. Trukdys. Tie patys gudai kūrė Baltarusijos Respubliką. Irgi tuo pačiu metu, tam pačiam Vilniui čia iš esmės, irgi kūrėsi. Jiemgi tenai vokiečiai irgi teikia tam tikrą paramą ir buvo vizija, kad bus kažkokia Gudijos Respublika. Tai jiegi tam minė savo tam tikras datas. Tai va, vokiečių mąstymas reiškia šitoj situacijoje, kad reikia atkurti iš esmės Lietuvos valstybę, bet kad ji būtų iš tų kelių dalių, iš lietuvių ir iš gudų. Dėl to pirmieji sakymai dėl kariuomenės kūrimo yra du pulkai. Pirmas pulkas Vilniuje, lietuvių, antras gardinė gudų. Tai pirmieji mūsų pulkai, va taip atrodė. Mes apie tai labai mažai kalbam, žinai, kad jie matė tokią didelę Lietuvą. Ir jos žemėlapį yra papaišyti. Iš esmės, jie ten dengia Oberostą. Taip, jeigu grubiai sakant, tai tiek, kiek vokiečiai valdė, reiškia, iki pirmo pasaulinio karo pabaigos, tai iš esmės tose teritorijose, kur jau jie ten matė. Gal ne iki karo pabaigos, bet iki, sakykime, 17 metų tos plėtos, nes jie paskui tengi ir Ukrainą buvo žemė tolinoje. Tai čia yra vokiečių tokia vizija. Ir lietuviam ta vizija kaip ir yra išeities pozicija, nes Lietuva mato save. Taigi prisiminkim, kad Lietuvagi buvo pagal 17 metų aktą oficialiai kurta. Mes apie tai nemėgstam kalbėti, taigi ne 18 metų vasario 16, o būtent 17 metų gruodžio
Lietuva pripažino vokiečių kaizeris. Tai tas pripažinimas jisai tebe groja, dėl ko vokiečiai lietuviam padeda. Daug kas nesuvokia šitų dalykų, nu, kadangi Lietuva yra reicho dalis. Tik tai kadangi čia dabar pasikeitė laikai, jau reicho ribos nubrėžtos iki Nemuno, tai reiškia jau kaip gal ir čia ne, bet nu, tai koks nors draugiškas režimas bus vokiečių toks įsivaizdavimas. Bet jie gina ne tik tai tą Lietuvą, bet jie visų pirma gina save. Sudaryt buferinę zoną, kad bolševikai negalėtų prieiti. Dėl to, sakykime, tam 18-19 metų sandūrai vokiečiai nutarė ginti. Kaunas, Alytus, o čia yra ir geležinkelis link Liepojos, o čia yra jų gynybos linija. Tai tokia vizija. O kaip, reiškia, tie Lenkų daliniai, kurie ten tveriasi, jie siūlo lietuviam kartu ginti Vilnių. Lietuviai negina nuo bolševikų. Kodėl negina? Dėl to, kad neturi su ko ginti. Nėra jėgos. Bet čia yra tai, dėl ko Lenkai smarkiau nusiteikia. Lenkai lietuvius vis laik kaltina ir kaltins. Ir kaltins. Ir todėl, kad lietuviai nusprendė, kad jiem nėra ko čia priešintis, guldyti galvas, nes dar nėra, nes juos gina vokiečiai. Mhm. Tuo tarpu vokiečių Lenkų santykiai, kas mums niekada nebuvo įdomu, buvo priešiški. Besikurinti Lenkiją kelia pavojų Vokietijai ir visai rimta, nes jeigu susikurs didelė Lenkija, tai ta didelė Lenkija bus akivaizdžiai prancūzų draugė ir bus priešinga vokiečių. Tarp kitko nežinau, ar mūsų klausytojai žino, kad Lenkai tikrai buvo pasiryžę rytprūsius užimti. Tai ta prasme, planai buvo padaryta ir tai pusę lūpų kalbėjo ir daug paskui, kai žinai šitą faktą, tada daug dalykų stojasi vietas. Ir vienu žodžiu, ta jėga, kuri turėjo čia užtikrinti Lenkijos interesus, buvo ta lietuvių gudų divizija, kurios pirmo įpų nepavyko suformuoti, nes tuos pradėtus formuoti dalinius sutriuškino, reiškia, Raudonoji armija, ten jie nespėjo labai rimtai čia daugiausia, tarp kitko jie patyrė nuostolių ties Trakais. Mhm. Iš Vilniaus dar gynės prie Vilniaus, paskui atsitraukė, bet ten buvo, žinai, tik pradžia formacijos, nieko ten keisto, kad jie ten nelabai galėjo atsilaikyti. Tai paskui ta lietuvių gudų divizija formavosi Mozūrijoje iš esmės. Vat jeigu kas važinėja iš Varšuvos į Vilnių, kokiais tai keliais ten Zambrovas, va tokios vietos, tai ten Mozūrijoje formavosi jau tie daliniai iki galo, ten iš tų mažų grupelių, kurios ten dar Lenkų spėjo atsitraukti iš Lietuvos. Ir tas formavimosi laikotarpiu jau šita kariuomenė akivaizdžiai yra, nors vadinasi lietuvių gudų divizija ir ten stengiasi surinkti vietinius žmonės, bet ir kitų žmonės irgi ten skyrė. Nu, iš to, ką turi. Nes teikia karininkų, puskarininkų ir taip toliau. Taip toliau ir jie tenai formuojasi. Gal daugiausia tokių vietinių bruožų įgauna tos reiškia, tos lietuvių gudų divizijos kavalerijos pajėgos, kurios ten vadinsis Vilniaus pirmasis pulkas, ten tie pavadinimai įvairios, o ilgainiui bus 13 Ulonų pulkas. Bet tai čia bus jau realiai pasibaigus nepriklausomybės kovą. Tuo metu tai yra tiesiog Vilniaus Ulonų pulkas, vat jis taip ir vadinasi. Kiti tie daliniai, kurie tenai tveriasi, tai jie turi pavadinimus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestų. Naugarduko, Gardino, Vilniaus pėstininkų pulkas, Kauno pėstininkų pulkas. Yra tokių žavių dalykų. Ir jų supratimu, jie ir atstovauja Lietuvą. Lietuvių pajėgas Lenkijos kariuomenė atstovauja va, ta lietuvių gudų divizija. Va taip jinai ir vadinasi. Tas pavadinimas per brūkšnelį. Reiškia, tarsi jis priimtinas yra lietuviam ir gudam. Tai būtent šitos divizijos žmonės, jie atsitraukia, jie išgyvena, reiškia, persigrupavimą, bet po to 19 metų balandžio mėnesį Pilsudskis asmeniškai įvykdo svarbią operaciją. Su savo šitais daliniais jisai užima Vilnių. Tai yra iš tikrųjų ypatingas įvykis, apie jį Lietuvoje labai mažai kas žino, kadangi tas Lenkų kontrpuolimas jisai vyko neturint dominavimo, ta prasme, Lydos geležinkelio stoties neužėjams. Nes tuo metinis geležinkelis, kuriuo mes paprastai važiuojam ten, kur per Gardiną eina, tai jisai buvo kontroliuojamas bolševikų vokiečių frontui, jeigu taip galima pasakyti, prie vokiečių lietuviai. Tai jie važiuojo, reiškia, ten bandė per tą pusę paimti. Na ir jiem pasisekė jiem tą operaciją, ten pėstininkai bandė traukiniu važiuoti, kavalerija, nes ten keliai tragiški buvo, tai, žodžiu, kavalerija pirmą užėmė Vilnių, bolševikam už nugarį, paskui, reiškia, dar ir tos
užėmė traukinius, traukiniai nuvažiavo, paėmė pėstininkus, nu jie ten gražiai viską padarė. Na ir Pilsudskis tada tapo Vilniaus išvaduotojų nuo bolševikų. O čia yra labai mums svarbus dalykas, kuris reiškia parodė ir jau ten atvažiavęs Pilsudskis, jisai tampa Vilniaus išvaduotojų ir jisai tada jau kalba apie tai, kad tas miestas bus Lenkijos ir čia bus va tokia reiškia kažkokia tai federalistinė Lietuvos Lenkijos valstybė. Tai tas jo, reiškia, dominavimas, jisai taip labai ilgai netruko, bet šiek tiek truko. Nes išvarius, reiškia, bolševikus, tai yra 19 metų vasaros. Vat mūsų Zarasų operacija, Utenos, Ukmergės, va čia mes išstumėm bolševikus, o šalia mūsų taigi Lenkijos kariuomenė juda. Ir ta Lenkijos kariuomenė, jinai, jos pagrindinė maitinimo tokia grandinė, tampa Gardino Vilniaus geležinkelis. Ir rendantis paskui link Daugpilio. Tai šitą liniją sąjungininkai sako, čia Lenkam, o lietuvių pagrindinė polimo ašis, reiškia, arba dvi tikrumai ašis, tai yra tas senasis Sankt Peterburgo traktas, nu, kur ten vadindavo, reiškia, ten. Čia šiandien būtų, reiškia, Kaunas, Ukmergė, Utena, Zarasai kelias, kuris buvo santykinai tinkamas sausumos kariuomenė judėt. Mhm. Ir geležinkelis, kuris eidavo nuo Kauno, paskui, reiškia, ten pro Jonavą ir paskui judėdavo link Radviliškio, ties Radviliškio atšaka ir eidavo į Latviją, į Daugpilį. Mhm. Tai va čia tokios dvi... Šiaurės rytus. Jo, mūsų tokios dvi linijos, reiškia, kurią mes pagal tai ten skirstėm tas grupės, paskui brigados buvo mūsų. O tas geležinkelis jau buvo Lenkų. Tai tame tarpe ir tie pulkai buvo lietuvių gudų divizijos. Ta prasme, jie dalyvavo. Nu, ten su jų santykiais nebuvo labai ypatingi, nes vis tiek ten vyko konkurencija, Lenkai nesilaikė, nustatytų taisyklių, ten buvo sutarta, kad geležinkelis ir ten ar 5 ar kilometrai šalia, o jie realiai ten užėmė iki Šventosios, iki Veprių, tą visą tą kraštą. O jis mums labai bus svarbus tas kraštas, nes ten Lenkai va tuo metu atsiranda, 19 metų vasarą ir ryten išsilaiko keletą mėnesių, ne pilnus metus, bet išsilaiko. Ir tada jie paskui vėliau sakys, kad tai buvo teisinga linija. Nors jinai niekaip neteisinga, nes tai buvo demarkacijos linija karo reikalų, kad atskirt kariuomenės, nu kas kokiais traukiniais važinėja. Ir reiškia, ta situacija radikaliai pasikeičia ir lietuvių lenkų santykiai tokie įdomus. Nelabai draugiški, bet pavyzdžiui, kad reikėjo užimti Giedraičius. Tai pirmą užėmė Širvintas, susitiko lietuvių lenkų daliniai, užima Širvintas, vieni iš vienos pusės, kiti iš kitos. Turmeni, čia nuo bolševikų, čia dar prieš... 19 metų. Jo, susitinka, nėra dėl ko piktis, okei, susitarė ir sutarė kartu Giedraičius pulti. Vieni iš šiaurės, kiti iš pietų. Taip. Užima. Tai va toks, žinai, tas bendradarbiavimo toksai laikotarpis. Nes įsivaizduojama, kad kai karas baigsis, tada visi sės prie derybų stalo ir susitars. Tai va šitas susitars, jisai buvo gerai iki 19 metų rugpjūčio pabaigos, kada Lenkijos delegacija atvykusi tartis dėl karo bendro prieš bolševikus ir dėl kitų dalykų, realiai instruktuoja ir Kauniai bandamas padaryti pučas. Pagrindinė pučo priežastis, tai yra nuversti Lietuvos vyriausybę ir pasodinti tokią vyriausybę, kuri sutiktų su Lenkijos variantu. Tai va čia mes turime dabar jau negerus santykius. Ir prieš pasieinų įvyką. Nu ne, dar 19 metai. 19 metų rūpjūtis, čia yra kova su bolševikais, reiškia tas, ta tokia aktyvi forma. Ir santykiai smarkiai pablogėja po to momento. Mes paskui kaip ir kartu ten ištumėm bolševikus iki Daugpilio ir Daugpilį sėdi trys kariuomenės. Lietuvių, Lenkų ir Latvių. Ten bolševikai gynasi. Na ir ten prasideda, reiškia, lietuvių Latvių įtampos, už tai, kad lietuviai ten toj Latgalai sėdi ir ten neaišku, kiek rimtai jie ten žada pasilikti. Ir tada Latvijai su Lenkai sutarė.